Sveiki ir vėl taigi. Aš Vytioks ir dabar bus pamokėlė, kaip padaryti Amanix Bands 6. Kas dar nežinote, tai tas pats, kaip bus 6, tik tiesiog bus GM. Kuo jis skiriasi, kad rodo informaciją apie serverį, bet gali būti kitokių problemų, kaip to parodysiu. Bet tai galite sutvarkyti, jeigu nenaudosite pačių naujausių visokių MySQL PHP versijų. Taigi, visų pirma parodysiu, kad kas tai yra per pokyčiai. Tai yra, rodo informaciją, rodo žaidėjus, rodo viską grinai apie jūsų serverį. Galite naudoti, galim sakyti, tas pats pagrindas kaip ir AMX Band 6, tai yra originalus, tai yra HLXBands. Taškas neturi ten kūrėjų, o čia bus tiesiog biškai pakeista. Taigi, neberodysiu, ką čia kas bus pakeista, tiesiog pradėkime daryti. Taigi, visų pirma, mums reikia amxbands failų. Failus rasime mūsų temoje, tai yra aš jau su jie sukūręs, bet dar nėra pamoka. Tuoj parodysiu, čia man biškai lagina, nes nežinau, dėl interneto tikriausiai, nežinau, tiesiog. Taigi, einame į tą temą ir ten viskas sudėksiu. Taigi, einame Windows Linux. Galite pasidaryti Windows arba Linux, bet šiaip pagrindė, aš visada darau ant Linux tokias pamokas, tai yra rasti Linux. Taigi, skirtą Linux ir darau, tai yra būtų dabar taip. Va, yra netgi tema, jau 13 yra peržiūrė, bet dar nerado pamokos, tai vis dėlto reikia pakurti pamoką. Taigi, iš karto ką mums reikės, tai reikės visokių failų, tai yra mixband failai. Pasitengsiu pamoką, kuo greičiau sukurti, nes yra limitas ant tos YouTube'es, tai yra GM. Einame, visų pirma darysime, gal pradėsime nuo webo, tai bus. Arba galime pradėti ne nuo webo, bet tiesiog nuo serverio. Tai būtų, tarkime, plugin, einame į FTP. Būtų taip. Tada einame į savo testavimas, tai aš darau ant testavimas. Tada čia taip. Visus tuos failiukus keliame štai čia. Tai spaudžiame yes to all. Tai apkeis failiukus. Tada atsidarysime. AMXBands FGM, tai yra štai šitas, tada čia surašysime savo IP adresą, tarkime pavyzdys, kad pamoka būtų. Žinokite, gal kas nors žinote, parašykite komentaruose, kaip padarau pliusą, tipo, naujo atverti langelį, kad neišmestų to visokio Babiloną kažkokį. Taip, durginiais mane, kad nežinau, tingiu tiesiog rašyti per naują tą Firefox'ą, nes jau rašiau, bijau, kad vėl sugadinsiu, vėl turėsiu rašyti per nuo. Taigi, kas žinote, parašykite komentarą, bet tiksliai. Jeigu kas tenis norite nustatymą pažiūrėti, aš tenis padariau, kad būtų pagrindinis priežas tipo Google'e, bet vis tiek seniau kažkaip viskas buvo normaliai. Taigi, dabar mums reikia eiti, palaukite, mums reikia bus IP adresas, bus, tai aš pasižiūrėsiu, tik. Einu iki VPS net pažiūrėti. Būtų VPS valdymas, IP adresas bus štai toksai. Tą uždarome, tada mums eiti į čia. Čia reikia įrašyti tą IP adresą, matote, ir jeigu serveris grinai, koks bus portas, tai yra mano serverio portas šiuo atveju bus 17. Tai yra testavimas mano. Čia toliau galite rašyti savo tinklapio adresą, tai yra mano būtų 3dv.lds.lt, nekai neišina iš tarptų visokių raidžių angliškų. Na taigi, spaudžiame CTRL-S, tai yra arba kitaip, išsaugome failiuką, tada einame į pluginsinį. Pluginsinį, kaip matote, turėtų atrodyti štai taip. Tada mums reikia atsidaryti taip. Reikia į savo seną pamoką ir pažiūrėti, kokias aš ten tas dvydžių. Tai žinau, kad Core ir Mine turėtų būti marotas pasimiršai. Tai mes patikrinsim. Core ir Mine. Taigi, vis dėlto buvau teisus. Taigi,
AMX Band turėtų būti, tai kaip supranta, pačiai viršuje. Tai yra AMX Band Core, AMX Band My. Tada jis saugome. Kodėl namiau nuo šitų, tiesiog jos išjungiu, todėl, kad jie yra net nereikalingi. Adminus susidėsite per AMX Band svetainę, tai yra per savo, ten, kur yra jūsų svetainė, tada nėra modulės, modulė, tada prieš MySQL, jeigu bus štai toks ženglas, štai toks, jį turėtų nuimti, atrodo, turėtų būti taip, MySQL, be eilutėje neturėtų būti to kabletaškis, ką žinau, kaip sudina. Taigi, einame toliau. Toliau būtų, kaip ir dabar mums reikėtų AMX Bands duomenų bazės, tai yra. Ne, man čia pamiršau prirašyti dar kelius. Tada reikia į MySQL, kaip matote, labai daug MySQL, tiek darau visko, kad tada būtų. Kokį čia taigi, darykime test ban. Toliau eisime SQL. Ir dabar čia bus tie visokie mūsų test banai. Tik štai. Tad dar mums reikia dar galime pakartuoti. Tik štai. Tada slaptažodis. Tik štai. Tada mums reikia rašyti savo serverio IP adresą, tai nėra mūsų serverio, bet reikia mums rašyti savo hostingo serverio IP adresą, tai rasite štai čia. Kai netai į savo, kaip tą, į direct adminą, galite rasti štai čia. Bet dar būna, kad jį galite rasti DNS management ir turėtumėt matyti, vat, FTP, toliau LDS.NET, jie yra vienodai. Tai reiškia, jisai toks ir turėtų būti tenais. Tai yra, štai turėtų būti štai taip. Atrodo mūsų SQL failiukas štai taip. Tai būtų. Tada ir spaudžiame CTRL-S. Tai yra įsaugome. Dabar mums reikia pažiūrėti ir viską padariau. Vardas viską padariau, su serveriu yra baigta. Tai galime uždaryti, tai yra close. Arba uždaryti. Taigi, dabar pradėsime tinklapio darbus, tai bus sukurti naują folderį, tai yra papti kitai dar, tai bus test ban. Tada į tą test ban įdėsime web failus. Kol kraus, pasakysiu tiek. Aplankykite mūsų tinklapį, tai yra mūsų HLDS tinklapį, tai yra Counter-Strike ir TF forma, kitaip dar mes jau save laikome suportu. Taigi, ir tiesiog bendraukite, rašykite prašymus ir taip toliau. Galite rašyti nebūtinai apie Counter-Strike ir TF, taigi yra dar galvojama padaryti GF ir dar yra planuojama padaryti Half-Life kategorijas. Jeigu jūs norite tų kategorijų, tiesiog rašykite komentarus. Ir taip toliau. Taigi, turėtų kažką čia beigs kėlę mums. Man kažkai vieną filigą tik ding labai ilgai kėlę. Dabar mums dabar reikėtų, kaip viskas sukėlis, reikėtų įti į savo test ban kategoriją, tai yra ne kategorija, į aplankalą, tai yra per grinai tinklapio nuorodą jį pasiekti, tai yra įdiegti. Palaukime kažką čia ban dokumentų, bet charts kažkokį nori padaryti. Tekstą įkelti nori, bet jo kažkodėl nenori įkelti. Kažkaip labai keista, čia turbūt kažkas labai blogas. Prisijungimo laikas baigė sutriko, perdami nuorodas čia, nuo to nieko nebus blogiau. Tada einame vardus test ban. Jei neklystu, taip, jo. Dabar mums reikia suteikti kategorijoms teisės, tai yra include 777. Tada einame include backup. Ir iki 777 files smart template. Dabar moras turėčiau viską būti gerai padaręs, padarysiu anglų kalbą, kad nebūtų tų visokių. Su kringeliu, tada turėtumėt kažką matyti štai taifą.
jeigu mat not rekomenduoti, kaip išjungti Magic tą visą, tai parodys pamokoje bus krinai visai kita pamoka, tai bus kaip išjungti Magic tą visokį per vieną, per HTACS, taip fuliuką, tai pamatysite. Next. Dar mums reikia temps, nu kažką pamirštų visgi. Nes tiek labai atsimenant žmogus, kad viską gali prisiminti, ką darai. Rečik. Visokų stringa biškai man internetas, bet tai nieko nepakeis, taigi darome. Dabar mums reikia surašyti amexpans. Šit. Reikia eiti vėl, nes išjungiu savo. Einu į savo pažiūrėti, kokie ten ta, kokia informacija tai yra. Nes pamiršau, kad dar nereikia išjungti. Ta viens paliekate, jeigu naudojate, tiksliau rašote amexbans į savo VPS, tai taipogi palikite. Pusirinėjimą, tai žinote, ar šis tenais tada savo mordus, tai nebus to RealCC, bet tiesiog bus test ban. Toliau test taipogi, database, pusirinėjim, tai dažniausiai pusirinėjim bus root pas jums. Toliau to mums nebereikia tikrai, to irgi nebereikia. Slaptažodžio mums reikia. Taigi tą sakiau palikite, arba rašte localhost. Tada admin, čia bus admin. Ir čia tai paliekame taipogi čik. Jeigu norite pakeisti savo, jeigu čia yra dabar tik pavyzdys, tai alpašto adresą geriau pasikeiskite į savo. Gautom xbans, viskas čia susidėjo. Dabar mums reikėti dar į visi, tai yra savo tinklapio direct admin. Tada einame į duomenų bazę, tai bus test ban. Ir čia surašome savo serverio IP adresus, tai yra lam. Tiesiog šitos du IP adresus, jeigu jūs turite vieną, tiesiog vieną raštą. Tada čia 77 buvo, tada add the host ir dar vienas add the host. Dabar mums reikia paleisti savo serverį, tai būtų šitas root, tada cd, root, testavimas. Paldimo įlūtę turėtumėte jūs turėti, tai jeigu kas dar nežinote, tai kaip ją susikurti, tai galite vat, pažiūrėti serverio kūrimas vadu. Man tą reikia pinus kopijuoti, paldimo įlūtę štai tokia gaunasi. Tiesiog mapą reikia padaryti, kokį jūs norite, IP, čia portas, tai bus 27, 17, kaip sakiau, atsimenate, ir dabar mums reikia paleisti savo serverį, tai spaudžiam Enter. Kaip matote, amexbans, rodo no reason, found in database, viskas normaliai, čiki, bagi. Taigi turėtumėt mes matyti savo serverį, tai yra einame server, ir mes matome savo serverį, tai yra matote, jeigu norite uždėti adminą, dar taipogi jums reikia parodyti server cfg. Čia rašote savo recon slaptažodį, tai katrą jūs naudosite, tai bus, čia matote, pavyzdys yra nesis. Tada einame į čia, tada einame server, settings arba nustatymai, čia įrašome savo tą IP, tiksliau ne IP, o recon slaptažodį, tada automatic, čia galima pasirinkti +2, čia mod dėliai kažkokį nežinau, ką jis nori pasakyti, tai tada ir save. Tada jeigu norite uždėti adminą, tiesiog įrašyti savo IP arba Steam, password arba nick ir taip toliau pasidaryti. Čia jeigu norite, tarkime, grinai viską uždėti, tai biškai žemiau. Ai va, tas, tada uždarom. Matote, viskas susidėjo, bet visgi z mums nereikia, tada rodys, kad mums per adminus, kad rodotų admin listą. Čia pasirinkime to uždadimą, jeigu nori, kad visam laikui būtų, tai pasirinkime šitą ir tada add.
Štai ir viskas, pamoka baigta. Lankykite mūsų forumą, tai yra holodeca.lt. Visus reikiamus failus šiai pamokai, kuri buvo jums skirta, rasite taipogi mūsų forume arba kitaip sakant dar YouTube aprašyme po video. Ir taigi, subscribinkit mūsų šį video ir tiesiog geros dienos.